Taigi, treneri, na, turbūt po tokių rungtynių kažką kalbėti yra pakankamai sunku, bet kas atsitiko ir kai kodėl gavosi tokios, na, turbūt vienas prasčiausių rungtynių gal jūsų apskritai Pasvalyje? Pirmiausia, norėčiau pasveikinti Prienus tikrai su geru žaidimu. Tikrai jiems pirmosi dviejose keliniuose viskas pavyko, viskas sekėsi, tolimi metimai, pataikė tikrai fantastiškai, ir, bet kaip dažniausia, už tai, kad jie pajuto tą metimą, kaltinu tik tai save ir savo komandą. Pradėjom varžybos nepakankamai agresyviai, nepakankamai atidžiai dengiame jų varžovus, žinodami jų stipriausias vietas. Pajutusius žaidimą, Prienus tikrai sunku sustabdyti, jų rankos atrištos, jie gali tokiose varžybose, kaip matome, ir kristi dugną su savo laismu ir žaisti gerai. Mūsų nesėkmiai tai prasidėjo nuo pat pradžių ir jie tikrai pajuto ir jiems sekėsi, jie žaidė savo žaidimą. Tiesiog nesusidorojom su užduotim, kad jos išmušti iš vėžių. Kas galbūt, ką kalbėjote per pertrauką, na, minus virš 30 buvo po pertraukos, ką kalbėt, ką sunku turbūt pasakyti kažką tai? Taip, tai yra daugiau ne taktikos dalykai, kaip varžovai kartuoja po 4-5 kartus po tavo krepšiu, tai yra tikrai ne taktika. Tai yra šiek tiek vyriškumas ir norėjimas laimėti. Galbūt norėjimas laimėti perdėgiai tai, kad susikausti judesiai po kelių jų tokių sėkmingų atakų ir dingo pasitikėjimą savim. Turim laiko, turim spręsti savo klaidas, kalbėti, žiūrėti video ir tik tai toks kelias veda į geresnį krepšinį ir į pergalės. Šiandieną ir Lauris, ir Denisas nežaidė per pirmus du kėlinius apskritai. Turėjo problemų kažkokių jie? Denisas šiek tiek ranką turi susižeidęs, bet paskutinėse varžybose nerodė gero žaidimo, Jokubas už jį daug geriau atrodė, todėl daugiau laiko jam. Galbūt vienas iš pozityvų šiandieną Tamulio toks įėjimas ir per kėlinį 9 taškai? Manau, kad Tamulis su laiku įrodys savo vertę ir žaisys daugiau ir daugiau. Ačiū. Sėkmės.